Sveiki visi gyvi, su šventėm. Tikriausiai šitą video montuosiu ir viską sudėsiu jau po švenčių paleisiu, tai sveikinu visus su šventėm. Tikiuosi gražiai atšventėt, viskas čiki-piki. Dabar toliau tęsiu savo kavasakio remontą. Visas dalis jau užsakiau. Tiksliau, visas dalis radau labai taip netikėtai. Parašė vienas bičas Facebook'e, sako, labą dieną, aš viską turiu beveik, ko tau reikia. Atvažiuok paimt, tai nuvažiavau GTV grupą Vilniuje. Viską praktiškai gavau, negavau tik tais spidometro ir iš likusių dalių rėmo, bet rėmą aš jau užsakęs esu kitur. Tai visas dalis turėjo vietoj, pasiderėjom truputį dėl kainos, kadangi ėmėjau visko labai daug, pasiėmėjau ratą, radiatorių, kelnes išmetimo baką ir rankinėlę sankabas dar pasirodo buvo lenkta. Tai viską pasiėmėjau vietoj, sutaupiau krūvą iš tikrųjų pinigų, tai ačiū labai jiems. Dabar kavasakį truputį apsardžiau dar smulkiau, pasižiūrėjau šiokių tokių įdomybių, radau, tai parodysiu šitam video, ką sugalvojau ir kaip čia padarysiu. Kawasaki galbūt nelabai, gal truputį pataupė gamindamas naujesnį motociklą, nes daug tokių visokių įdomių dalykų, kai pradedi gilintis šiek tiek, nes pavyzdžiui, pasiėmiau ratą iš GTV, rate buvo tas spaceris, kurie tiesiog jungiasi tarp šakių ratų, kad jis centruotų ratas, kad jis gražiai stovėtų, būna tokie spaceriai. Šiaip pagrinde beveik visų sportinių motociklų, kiek aš čia sumatęs ir kiek turėjęs, ir supermoto, ir visų žiedinių mocų, tie spaceriai būna aliuminiai. Lengvi, nes visi taupo svorį. Šitoj ninzai, jie yra plieniniai, cinkuoti, tokie. Aišku, jie funkciją atlieka, viskas okei, bet jie sveria realiai daugiau, gal nei dvigubai daugiau. Tai kažkaip tai šiek tiek nustebino. Tai tuos spacerius aš pasidarysiu pats aliuminius, kadangi turiu tekinimo stakles, moku šiek tiek tekinti, tai čia nebus labai didelė problema, čia jau toks laiko tik tais klausimas. Gal šiaip aš jų nedaryčiau vien dėl svorio, nes man tas svoris, aš nežinau, čia labai aktualu, aš tiesiog važinėsiuosi šiaip savo, nežadu, kaip sakant, labai lenktynininkas didelis būt. Bet kadangi tie spaceriai yra originalūs ir jie dedant ratus, jie labai lengvai iškrenta, ten sunku juos įtaikyti, būna dedi tą ratą, jis iškrenta ir taip toliau, tai būna galima pasidaryti tokius, kurie tokį kantelį šiokį tokį turi, tas kantelis užsispaudžia už dust sealo, kaip jisai vadinasi, dulkių riebokšlio tikriausiai taip, už dust sealo jisai užsispaudžia ir taip lengvai neiškrenta tiesiog, tai čia dėl patogumo. Tai nušausiu realiai du zuikius, sutaupysiu šiek tiek svorio ir pasidarysiu patogesnius dalykus. Toliau čia pasižiūrėjau, kadangi daug visokių dalių, tiksliau visos dalys dabar yra kaip ir dubliuotos, pavyzdžiui, kelnes išmetimo, radiatoriai ir taip toliau, tai aš tas dalis dėl įdomumo tiesiog susvėriau, palyginau, kaip jie skiriasi, koks svoris, pasižiūrėjau, kur kavasakis galbūt pataupė, nes čia viskas praktiškai yra nuo 13 metų motociklo, tai 13 ir dabartinių metų modeliai, kaip ir ten, kaip pasakau prieš tai, šiek tiek skiriasi vien tik tais, toks kaip atnaujinimas daugiau išvaizdos, bet pasižiūriu, kad ir visokių tokių smulkmenų yra, tai tarkim, pavyzdžiui, sankabos rankinėlė ant naujesnio modelio yra reguliuojama, tas reguliavimas, nežinau, ten man reikalingas, nereikalingas, bet va tokius šiokius tokius skirtumus, kuriuos pastebėjau, tai čia sudėsiu ir parodysiu kaip. Plius parodysiu, kaip kavasakis šiek tiek, kur tiksliau pataupė. Pinigėlių ant, galbūt ant medžiagų, galbūt ant šiek tiek sudėtingesnės gamybos. Tai va, turiu visą krūvą dalių. Dar turiu nemažai dalių išliksius iš Daytono savo, kurią turėjau prieš 3-4 metus, kada aš ją pardaviau, nebeatsimenu. Tai palyginsiu, kaip kavasakio atrodo tas pačius dalis ir kaip Daytonas, nes Daytona yra šiek tiek toks kaip ir brangesnis motociklas, bent jau buvo jį perkant naują kavasakį čiučiut pigesnis, tai vat pasilyginsim tokių visokių smulkmenų. Tai keliaujam tada į video, subscribinkit, kas dar nesubscribinat ir gerų žiūrėjimų.
Taigi, kas man gavosi po mano tekinimo darbų. Tai vat, čia yra spaceriai Kawasaki. Čia yra tie, kurie buvo pas mane modeliai būtent nuo 19 metų. Jie yra originalus, jie yra iš ratų, standartiniai tiesiog. Vienas jo sveria 42 gramus. Čia spaceris, kuris buvo 13 metų modelį, tai reiškia, kad jisai kaip ir to pačio modelio, kaip ir viskas realiai neturėtų keistis, bet kažkodėl jisai yra aliuminis. Aš įsivaizduoju, kad tiesiog pataupė Kawasaki's ir naujesnių modelių leido su plieniniais jais. Tai va, čia matosi, kad jisai, va, magnetas puikiai limpa. Čia yra aliuminis, prie aliumo nelimpa. Šitas sveria 14 gramų, 15. 15 gramų. Čia yra naujas spaceris, kurį pasidariau aš, kurio čia trumpas vaizdo įrašas buvo prieš tai. Tai va, dabar kas čia yra kitaip. Realiai tie spaceriai yra vienodi, išmatavimai yra vienodi, viskas tvarkoja. Čia va, ant priekinės ašies jie susideda. Tiek tas, tiek tas. Abu kliba vienodai, abu išmatavimai yra vienodi. Koks dabar yra privalumas šito prie šito. Tai va, dabar mes turim ratą Kawasaki. Čia yra originalus spaceris, jį įdedam tiesiog paprastai. Ir dedam ratą, kas yra dėję daug kartų ratą. Galbūt užteko vieną kartą dėti, išiminėjot ir įdedinėjot ratą. Išimt viskas tvarko, jokių problemų, norint įdėti ratą. Tie spaceriai būna iš abiejų pusių daugumoje motociklų. Kawasaki's irgi turi jos keturis, kai kurie ten, pavyzdžiui, Suzuki GSX-eriai turi iš vienos pusės. Nu, čia nuo modelio priklauso, bet kokiu atveju ratą dedant tarp šakių reikia labai labai tiksliai įtaikyti, nes kitaip vos tik tais šiek tiek į šoną ir jisai užsikabina ir iškrenta. Tai vat, spaceris įsideda ir spaceris labai lengvai išsiima. Tai dabar privalumas šito, jisai turi tokį kantelį padarytą, tas kantelis užsikabina už dulkių riebokšlio, mes įdedam jį šiek tiek sunkiau. Va taip, o jisai įsistatė ir viskas jisai jau čia yra ir dabar jau jo niekaip realiai neiškrapštysi, nebent su visu riebokšliu tikriausiai. Net reiktų pabandyti. O, kažkaip tai iškrapščiau. Bet va, jisai jau taip lengvai neiškris. Kita pusė irgi lygiai tas pats. Mes įsidedam ir jisai čia tiesiog būna. Tai ir kai transportuojam ratus, nereikia ten sukti galvos, nes tarkim, jeigu turim daugiau negu vieną komplektą ratų, tai kai ratus išimi, tarkim, turi kitus ratus, tai kad nereiktų ten jų keitaliotinių, minėti, uždeninėti, tai tiesiog yra įdėti šitie spaceriai, spaceriai visada būna rate, jie tikrai niekaip jau neiškris patys, nebent specialiai ištrauksim ar kažkur užsikabins labai stipriai. Tai vat, rato keitimas supaprastina 100 kartų. Čia tas dalykas nėra kažkokia tai naujovė, čia daug kas tikrai juos naudoja, visi, kurie važiuoja motosporte pas visus, kaip jau tikriausiai ir yra tokie dalykai. Daug yra gamintojų visokių, nu, nes čia nieko realiai nėra sudėtinga padaryti, tiesiog paėmė originalius, pagal originalių išmatavimus padarai lygiai tą patį, tik tais padarai tokį kantelį, aš padariau 1,5 mm pločio ir 1 mm storesnį tiesiog jį. Tai va, ir jisai puikiai taip ir dirba. Vat, visas mano turtas iš GTV grupo, viskas, ką užsakiau, viskas, ką tiksliau nuvažiavau ir pasiėmiau iš karto vietai. Tai vat, čia yra mano ratas Kawasaki. Rodžiau prieš tai, kas jam yra atsitikę. Čia yra lygiai toks pats ratas iš kito Kawasaki, tiesiog čia yra iš kito modelio. Tai skiriasi tik tais lipdukas, matosi, vat, čia Kawasaki linija, o čia 636. Nežinau tiksliai nuo kokio modelio, bet ratai yra visiškai identiški. Toliau čia yra mano radiatorius. Čia yra senasis radiatorius, kuris yra kiauras ir sulankstytas. Aišku, jis atrodo šiek tiek šviežiau, nes jis yra 19 metų. Šitas yra 13. Aš jį galbūt kažkaip tai pabandysiu išsivalyti. Taip, čia yra mano išmetimas gražusis. Čia yra senas, kuris buvo ant mano Kawasaki. Atrodo taip. Kuris buvo čia įlenktas ir ten šiek tiek palankstyta. Čia yra naujas. Naujas, aišku, atrodė labai panašiai kaip ir tas. Tiesiog aš jį išsivaliau. Ir dabar jis yra kur kas gražesnis. Taip, toliau mano senasis bakas. Naujasis bakas yra nuo 13 metų modelio.
yra nuo senesnio, atrodo šiaip identiškai. Formas viskas lygiai tas pats, tvirtinimai tie patys, viskas tas pats, nieko nesiskiria. Skiriasi tik tai spalva. Baką ėmiau šiek tiek pigesnį, čia dar jisai nevalytas, tai toksai nelabai gražus. Bet baką šiemiau pigesnį, nes jisai turi va čia tokį dalykėlį. Jisai yra įlenktas šiek tiek čia ir yra dažai pabrozdinti. Nu, bet čia kaip ir sakiau, aš tiesiog uždėsiu dangtį, tai man nėra tikslo kažkaip tai ieškoti ant to ledinio bako. Jo labiau, kad su to motociklu tikriausiai irgi griūsiu ne vieną kartą, tai kai griūni labai dažnai šitos vietos nukenčia. Na, tai vat, toliau rankinėlė, čia rankinėlė yra mano Kawasaki. Na, šiek tiek čia pabrozdinta ir jinai yra palinkus, aš prieš tai kažkaip nepastebėjau to. Vat, matosi, kad čia jinai tiesiog čiuk, užsilenkė šiek tiek į viršų. Tai mano Kawasaki, jinai yra reguliuojama. Čia jau paėmiau nuo kito Kawasaki, čia nuo berods dar senesnės šeštos ninjas. Tai jinai yra nereguliuojama. Nežinau, iš tikrųjų nežiūrėjau, ar tas trosas tinka. Bet manau, kad čia turėtų būti viskas čiki. Galų gale, aš tiesiog, jeigu netiks, tai įsiimsiu pačią rankinėlę šitą vietą ir įdėsiu šitą krumelį. Nes čia panašu, kad ne, gal ir netiks. Ne, panašu, kad šitas gali ir netikti. Nu, tai bandysiu dėti su visų krūvų. Jeigu ką, tai reiks ieškoti kitos. Aišku, galbūt užsisakinėsiu iš tikrųjų aftermarketinės rankinėlės, jos turi šitoje vietoje tokį kaip vyrį, ne kaip vyrį, vien žilanksta, tai rankinėlė, kai nugriūni ir atsitrenkia taip į asfaltą, ar į kažkur kitur, ir jis tiesiog taip į viršų kyla ir užsilenkia gražiai vietoje to, kad lūštų arba sulinktų. Tai manau, kad pirksiu tokias. Dabar dalykėlis, kai sakiau, palyginsiu Daytonos dalis su Kawasaki dalim. Tai čia tiesiog va taip užmečiau akį, trumpas, labai trumpi pastebėjimai. Tarkim, čia yra Kawasakio galinė tokia kaip, nežinau net kaip jį pavadint. Vienu žodžiu, ta dalis, kuri įsideda į, kurią spaudžia galinė ašis, kai mes priveržiam ratą, į jį atsiriame ta vieta, kuri reguliuoja galinio rato padėtį. Tai reguliuojasi grandinės įtempimas, reguliuojasi rato tiesumas, lygumas. Tai va, čia yra tiesiog toksai paprastas kubikas padarytas iš aliuminio. Ačiū Dievui dar iš aliuminio. Čia yra Daytonos dalykėlis, lygiai toks pats. Matosi toksai gražus, šiek tiek su dizainu. Matosi visas frezavimo žymės. Žymiai gražiau atrodo. Toliau, kojelė. Kawasaki kojelė yra kaip ir visų motociklų kojelis, tikriausiai daugumos Japono. Nu, paprasta plieninė kojelė. Sveria jinai 680 gramų lygiai. Čia šalia turim Daytonos kojelę. Jinai yra didesnė, ilgesnė, nu, nes Daytona tiesiog toje vietoje yra aukštesnis motociklas. Daytonos kojelė sveria, toje žiūrim, 529. Daytonos kojelė atrodo tikrai žymiai daugiau ir manau, kad jeigu reiktų pagaminti tokį daiktą, kažkur tai užsisakyti, nu, tai šitas daiktas tikrai ženkliai brangiau kainuotų pagaminti negu šitas. Dar čia taip suvirintas jisai taip matosi, nežinau. Nu, nesakau, kad aš taip suvirinčiau, nes aš virinti visai nemoku, bet tikrai nėra kažkoks tai labai šedevras. Nu, tai vat, toks skirtumas. Čia vat yra Kawasaki baka, kuro siurblys bake. Tai siurblys yra kaip ir visų motociklų, jisai ten plastikinis vidui, viskas varkoja. Čia yra ta lėkštutė, kuri jį prispaudžia prie bako, kur mano magnetėlis. Vat. Čia irgi nėra aliuminis daiktas, patrupytas šiek tiek. Lygiai toks pats dalykas Daytonos. Matosi labai tokia graži dalis. Išfrezuotas aliuminis žiedas. Tas žiedas tiesiog prispaudžia lygiai taip pat kaip šitas. Tai jeigu taip uždėtumėm, netgi labai panašiai atrodo. Vat lygiai taip pat jisai prispaustų siurblį, tiesiog siurblio korpusą. Tai va čia pasitaupo, manau, kad ir svorio ir tiesiog matosi, kaip skiriasi tos dalys, kiek įdėta į gamybos patį procesą ir taip toliau. Toliau aš turiu Daytonos vadinamą dog bonesą, kaulą. Kaulas jungia amortizatorių galinį su trišakiu arba su pačiu motociklo, žiūrint kokiu būdu padaryta.
Tai čia jis irgi yra aliuminis, jis yra gražiai išfrezuotas, iš vientiso gabalo, tikrai graži detalė. Sveria, aišku, irgi nedaug. Čia yra Kawasaki. Kawasaki tas dogbonsas yra sudarytas iš dviejų. Vienas čia, kitas ten. Abu du yra o tokie. Varžtai irgi nėra patys gražiausi kažkokie, tai tokie kaip iš senukų. Nu, vienas žodžiu, manau, kad čia irgi taip iški šiek tiek pataupytas reikalas. Dar ką pastebėjau, tai yra, pavyzdžiui, galinio amortizatoriaus šitie, kur sukinėja žiedai, kuriais galima įveržti amortizatorių spyruoklę. Jis irgi yra matas, čia tiesiog yra išlietas. Išlietas iš geležies ir tiesiog toksai. Aišku, visai funkcija atlieka, viskas tvarkoja. Daytonas aš dabar amortiko jau nebeturiu, bet aš įdėsiu nuotrauką, kaip atrodo. Ne tik Daytonas, pasigūglinau, kad ten ir R6, ar GSX-ero kažkuriu, tai jie būna gražus tokie. Irgi panašiai atrodo kaip tas žiedas šito kūro siurblio, irgi išfrezuota tokia graži dalis. Tai matosi, kad čia irgi yra žymiai ženkliai pataupyta šitoje vietoje. Dar pasileidus ir pasižiūrėjus visas dalis, yra vat, visokie tokie laikikliukai, visokie tokie dalykėliai, kurie buvo ant rėmo, kurie buvo šitam galiniam rėmelį. Va čia visas tas šiukšlinėlis. O, tarkim, va šitos dalys, tokie visokie laikikliukai. Tai ką vasakė, šitie laikikliukai irgi yra tiesiog paprasti metaliniai Daytonos. Aš dabar čia atsivežęs neturiu, bet pas man yra lentynai dar nemažai dalių likę. Tai jos yra irgi aliuminės. Dar pastebėjau vieną įdomą dalyką su kelniam. Tai čia yra mano senosios kelnės. Nu, mano modelio, būtent mano motociklo sudaužyto. Taip, aš jas dedu ant svarstyklių, šiek tiek pabalansuoju, 3,8 centais. Darau lygiai tą patį su kitom, čia yra 13 metų, žiūrim, taip, 3,49, nu 3,5, tai 300 su viršim gramų skirtumas. Abi turi katalizatorių, čia katalizatorius yra, čia taip pat yra, dar šitas turi vat varžtelį, šitą varžtelį kažkur aš nukišęs tikriausiai. Čia aišku tikriausiai ne dėl kažkokios tai kokybės, ne dėl kažkokio tai metalų skirtumo, dėl kažko, čia gali būt, kad tiesiog skiriasi, kadangi skiriasi reikalavimą, tai tiesiog skiriasi, čia katalizatorius bus didesnis, nes netgi matosi akivaizdžiai, kad va šitoje vietoje jis yra toksai pūstesnis negu čia. Va, nu tai va, 300 gramų dar susitaupo. Sekantį dalyką turim spacerius. Išėmiu visus spacerius iš Kawasaki ratų. Čia yra priekiniai, čia yra galiniai. Kawasaki spaceriai sveria tiek, lygiai 250 gramų. Čia yra spacerių komplektas iš mano Husqvarnos. Tie du yra mano gaminti, nu, tokie jau nutriušę, nes aš jau nežinau, kiek kartų čia jie yra visaip daužyti ir dėlioti ir taip toliau. Čia yra originalus, nu, čia yra net nežinau, iš kur šitas mėlynas, bet vienu žodžiu, jie buvo mano supermoto motociklė. Jie yra didesni, matos atstumai yra žymiai ilgesni. Vat, tai jeigu jie būtų tokio padydžio kaip Kawasaki, svertų dar mažiau. Visi spaceriai sveria 137 gramus. Nu, tokie skirtumai susideda ir gaunasi vienas, kitas, trečias, ketvirtas kilogramas, o kilogramai sportiniam motociklui nėra pats geriausias ir reikalingiausias dalykėlis.